Rezultatyvios rungtynės, trenerių nedominavo gynyba, tai ar čia taip varžovai išmušė ir neprisitaikė, ar tiesiog patiems nesisekė šiandien tiesiog gintis? Aš manau, nebuvo, kad nesisekė ir gynyboje negali sektis arba nesisekti. Gynyba yra darbas ir to mes nedarėme ir labai pikau jau po dviejų kelinių, kažkiek antroji pusėje kažkiek stabilizavom šitą dalį ir pradėjom kažkur atiduoti energijos. Pirma dalis buvo neenerginga gynybos atžvilgių, tai ką paminėjote, sėkmė, nesėkmė, ne tai yra gynyba. Gynyba yra darbas arba nedarbas. Tai jo nebuvo. Rezultatas vienu metu buvo 77-77 ir Karlis Brusokas griuvo dėl kamulio ir kiti žaidėjai griuvo dėl kamulio. Ką jis buvo per tą minutės patrukėlę pasakęs, kad taip uždėdėt komandą ir komanda vėl pradėjo kovoti taip, kaip geriausiose savo rungtynėse šiame sezone? Iš tikrųjų daug pasakiau, bet tų žodžių turbūt daug išėjo, kurių negaliu čia sakyti. Tai tikrai pykčio buvo daug, ganėtinai kantriai pirmą, antrą kėlinį mažai replikavau nuo suolo, vis tikėjau, kad turim patys užsivesti ir šitoje vietoje visą susikaupusi žodyną išdėjau rūbinę iš tikrųjų. Šiandien Karolis Brusokas labai gerai metė baudas, tai ar papildomai dirba su juo, ar pamokat kažkokių paslapčių prieš šias rungtynes? Karolis visada dirba ties šiuo elementu, nes, kaip sakau, jam yra svarbi dalis, jisai gan ir dažnai atsistoja prie tų būdų tos pozicijos žaidės, tai jis ir pats į tai investuoja daug ir mes su juo bandom vis ieškoti, kaip tai būtų geriau ir džiaugiuosi už jį, kad jis šiuose rungtynėse rado savo metimo nuo baudų linijos. Tai visų pirma, Andriau, sveikinimai su pergalė, labai rezultatyvios rungtynės, mažai gynybos, tai ką galėtum papasakoti apie šias rungtynės? Sunkios rungtynės, bandėm laikyti tempą visas varžybas, bet kaip matėt, kaip ir pats sakėt, rezultatyvios varžybos, ką įmetėm, tą prasileisdavom, nepavykdavo grįžti į gynybą laiku. Antroji pusė gal kažkiek susitvarkė, bet jau žinojom, kad jau bus iki galo rimta kova ir pavyko iškentėti tą pergalę. Rungtynių pabaigoje rezultatas buvo 77-77. Treneris paprašė minutės pertraukėlės ir ką galbūt treneris sakė ir kaip pavyko nepalūžti tokiais sunkiais momentais? Tiesiog treneris patarė žaisti agresyviau, veržtis, numetinėti. Kažkiek užsukdavom tą kamuolį per daug, tai pabaigoje pavyko tą padaryti ir atsiplėšti keliais taškais, kur ir išlaikėm pabaigoje. Pačiam pats nesiniai prisijungi prie komandos ir koks jausmas žaisti tokioje komandoje, ar pavyko jau, sakykime, taip adaptuotis prie trenerio žaidimo filosofijos, prie komandos draugų ir taip toliau? Jau po truputį, dar iki galo nepasakyčiau, bet jau po truputį, žingsnis po žingsnio jau sekasi. Tikrai labai gera komanda, daug treniruojamės, dideli krūviai, ruošiamės sezono pagrindinėm varžybom, tai manau, kad įsiliesiu tikrai neužilgo. Tada, tai pralaimėjimas 4 taškais, bet vienu metu atsiliekinėjot ir 2 ženklių skirtumų, tai komanda parodė charakterį, bet jūsų komentaras apie rungtynes. Toks labai aukštą tempą, matosi varžovai laiku, žino, kad mes kaip ir veteranų komanda stengiasi mus apibėgti, stengiasi mus nuvarginti, to labiau, kad mes šiandien tik 7 atvažiavom, tai tikrai buvo sunku, bet kai kuriais momentais tikrai kabinomis atrodė, kad jau apylygės, kartais net atrodė, kad toj persversim, bet galiu pasakyti, pritrūko gal biškį energijos, tiesiog gal pritrūko vieno kito žmogaus, kad galėjome šiandien laimėti. Kaip minėt, atvyko 7, Bendikas šiandien sužaidė labai geras rungtynes virš savo, sakyčiau, kol kas šio sezono statistinių duomenų. Tai kaip galėtumėte vertinti komandos žaidimą būtent šiandienos rungtynėse? Pagal tai, kaip mes dabar, pagal šitą situaciją visą kokią yra, mes neturim nei savo salės, neturim galimybių, nei mes treniruotis, nei varžybos visos uždarytos tiek mėgėjų lygose, kurie pernai daug žaisdavo, tiek neįeinam į salę. Mes tiesiog realiai atvažiuojam tiesiai į varžybas, kas yra labai blogai, nes norėtųsi vis tiek 2-3 kartus nueiti į salę kažką. Aš manau, tas pralaimėjimas 4 taškais lyderiams nėra kažkas katastrofas. Pačiam šiandien irgi visai neblogas rungtynės, patakėt ir porą tritašių kaip geriausiais laikais, tai kaip pačiam šiandien matras sekėsi prieš varžovus, vietur irgi visai patyrusi puolėja Karolį Brusoką, ar nebuvo sunku prieš jį pulti? Ne, nebuvo sunku, aš tiesiog pats nežaidžiu po krepšių kažkaip pastaruoju metu, nežinau pats kodėl, nesuprantu kodėl, nes stengiuosi daugiau komandai padėti, daugiau užturiu statyti, kad kiti išsimestų laisvesni, bet nesijimu tikrai ir nenoriu kažko čia įrodinėti ar kažkokios statistikos daryti, jis tiesiog stengiuosi, kad komandai kažkaip dasidėti, kad jį laimėtų. Viskom, užtvarom, kamuoliais, pasais, rezultatyviais, gynyboj kažkaip, stengiuosi prisidėti visai kaip galiu.